Sveiki, mėly mūsų kanalo žiūrovai. Vėl sugrįžtam pas jūs su žemaitiškais pokalbiais. Tiesa, nekalbam žemaitiškai, bet taip darom ne dėl to, kad nemokam, o dėl to, turbūt, kad norim, kad mūsų šita laida būtų suprantama ir lengvai klausoma visiems. Ir šiandien pasikalbėsim tema, kuri irgi yra nemažiau aktuali, turbūt visuomeniai aptarinėjama. Tai yra Seime kelią besiskinantis įstatymas, kuris turbūt ir mūsų, ir daugelio eksperto manimo atvertų kelius procesam, kuriuos paskui suvaldyti būtų labai labai sudėtinga. Kalbu apie civilinės sąjungos, kitaip tariant, partnerystės įstatymą, kurį tiesą sakant, ne taip svarbu, kaip mes pavadinsim. Esmė nuo to visiškai nesikeičia. Ir buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas vienoje iš diskusijų yra labai aiškiai pasakęs, kad toks sprendimas atvertų kelius judėti toliau. Ir po balsavimo Seime jau praėjo antrą stadiją, tai yra svarstymo stadijoje, šitam projektui yra pritarta. Aš aišku turiu vilties, kad neužteks balsų priimti įstatymą, nes balsavusių už buvo tik tai 60. Bet blogai yra tai turbūt, kad tų balsų atsiranda ir opozicijoje, socialdemokratų frakcijoje, demokratų frakcijoje atsirado berods 3 balsai, jeigu neklystu, kurie pabalsavo, tai yra tokių nerimą keliančių dalykų. Ir kaip Ramūnai pačiam atrodo, ar visgi atsitiks taip, kad Lietuva atvers kelius šeimos griovimui, galime šnekėti kaip norim, galim tą vadinti kaip norim, bet iš esmės tai yra pradžia, kuri atvertų galimybę asmenim kreiptis jau į europinius teismus ir reikalauti kitų teisių. Po balsavimo Seime ją stebėjo tą balsavimą ir diskusiją stebėjo vienas iš aktyvistų, kuris labai aiškiai pasakė, jeigu būtų šitas sprendimas priimtas, mes eitume toliau. Tai reiškia, keltume klausimus dėl įvaikinimo ir visus kitus. Tai kaip galvoja Ramūnai, čia įvyks šitas reikalas šitoj kadencijoje ar visgi ne? Tai aš galvoju, kad visgi ne, bet reikia šnekėti apie tai, kodėl tai yra svarbu ir kodėl mes apie tai šnekam. Pirmiausiai, jeigu šnekėti apie 16-20 metus kadenciją, kurioje Valstiečių Žaliųjų Sąjunga valdė Lietuvą, tai mes šnekėjomės apie tai, kad reikia sutvarkyti vienos lyties asmenų santykį teisinė prasme, kad ir žmogus susirgus ir paveldėjant kažką, tai žmonės gyvena ir daug gyvena, ir niekas jiems tikrai nesiruošia trukdyti tą, ar kištis jų gyvenimą, tai be abejonių. Mes esam demokratinė valstybė ir suprantam, kad žmonės turi teisę, kokie, ta prasme, jie patys sprendžia savo gyvenimą. Bet, čia yra bet. Bet mes, kada pasirodė šitie įstatymai, mes iš tikrųjų kreipėmės tada dar šilniai vyriausybėje, jau šitoje kadencijoje, pradžioje šitos kadencijos, kreipėmės į pasaulio įvairių šalių ekspertus, klausdami, kodėl jie siekia įstatymo, kuriame nėra viskas padaryta taip, kaip jie norėtų. Aš turėjau minėti LGBT bendruomenę. Tai šiuo atveju mums buvo paaiškinta, kad reikalinga formuluotė, kuri būtų panaši į tradicinį šeimos formuluotę. Ir tada jau atsiranda galimybė kreiptis į Europos žmogaus teisų teismą ir priversti šalį pakeisti savo teisę taip, kad vienos lyties šeimos turėtų tas pačias sąlygas, kokias turi tradicinė šeima Lietuva arba bet kurioje kitoje valstybėje. Tai buvo padaryta, jeigu aš neklystu, kaip pumpastikoje 14 ar 16 Europos Sąjungos valstybių. Tokio keliu eita. Tai yra, iš pradžių sakoma, mes nesiekėm įvaikinimo vaikų, mes nesiekėme kitų ten teisių, kurias yra artimos, reiškia, tradiciniai šeimai. Bet formuluotė pati yra aptaki, bet labai panašiai tradicinės šeimos formuluotė.
Ir tai mus baugino, mes paprasčiausiai tiesiog bandėm suprasti, kodėl jie nesiekia, sakykime, į teisinimo vaikų, reiškia, įvaikinimo ir taip toliau. Tai būtent tas ir buvo paaiškinta, kad daugelį valstybių politikai nebuvo pasiruošę priimti sprendimų radikalių, tokių kaip, sakykime, leidimas vienos lyties šeimoms įvaikinti vaikus. Tai ir tai atsitikdavo po Europos žmogaus teisų teismo sprendimo, kada jie konstatuodavo, kad toje valstybėje pažeistos žmonių teisės, lygiateisiškumas ir atitinkamai tos valstybės turėdavo savo sutvarkyti teisinę bazę. To negalima padaryti ten, tuose valstybėse, kur nėra tokių formuluočių, kur nėra tokių įstatymų, kuriuos galima Europos žmogaus teisų teisme, sakykime, komentuoti ar kitaip sakant, dėl jų teistės. Tai šitai situacijai tą reikia suprasti Lietuvos žmonėms, kurie girdi apie tai, kad, vat, matot, jau ne partnerystės įstatymas, jau civilinės sąjungos įstatymas, o dėl ko pavadinimas pakeistas? Pavadinimas pakeistas tik tai tam, kad apdumti, apgauti dalį žmonių, padirbti šiek tiek į, sakykime, tokią dūmų uždangą, formuluotės yra tos pačios. Tik tai pavadinimas pasikeitė. Dabar, aš kaip suprantu, pasirodė jau Kasčiūno kažkoks projektas, kuriame vėlgi šnekama apie kažkokius tai dalykus, kurie kažkiek tai maskuoja pagrindinę problemą, tai yra vėlgi tą pačią formuluotę. Nu, bandama neva tai sudėti saugiklius, kad tai neišvirstų į kažkokią vat, tą, tai bet kuriuo atveju, mums ekspertai, tie, kurie buvo ir Anglijos, ir kitų šalių ekspertai, labai aiškiai paaiškino, kad paprasčiausiai yra, mes būtumėm naivus kaip politikai, naivus būtų Seimai, parlamentai, kurie balsuodami galvotų, kad galima įstatymę įvesti kažkokias tai sąlygas ir saugiklius, kurie apsaugotų Lietuvą nuo kreipimosi į žmogaus teisų teismą Europos Sąjungos, būtent dėl to, kad esant įteisintai įstatymę formuluoti, reiškia, bet kokia atveju atsiranda, visa kita ten teksto gali būti kiek nori, bet jiems reikalinga tik trys sakiniai įstatymę. Ir tą įstatymą galima pavadinti kaip nori. Trys sakiniai, kurie lemia viską. Ir šitai vietai, man atrodo, kad dalis politikų nesuvokia šito neįsigilinę ir nesupranta grėsmės. Tai šitai situacijai, aišku, kad nesinorėtų, kad Lietuvos sprendimus, Lietuvos Seimo sprendimus diktuotų Europos žmogaus teisų teismas tokiais klausimais kaip tradicinė šeima. Nes iš tikrųjų Lietuva, kaip ir kai kurios kitos ES šalys, jos turi tvirtą požiūrį į tradicinę šeimą, įstatymuose nebent. Ir šitai situacijoje, aišku, kad rizikuoti tuo, kada pradeda Europinis teismas versti valstybę, keisti savo teisę, konstituciją ir taip toliau, tikrai negalima. Tai šitoje situacijoje mano prašymas yra ir politikams iš tikrųjų išgirsti. Ir mes galbūt, vat, aš pabandysiu ir pats pasidalinti savo Facebook'e tais komentarais, kurias darė prieš porą metų tie ekspertai, kad politikai suvoktų apie kainą kalbą, kad tekstas, pavadinimas ir taip toliau, koks jis bebūtų, klausimas tik tai tuose keliuose sakiniuose. Jeigu jie yra, ir tas šeimos, reiškia, tai yra partnerystės civilinės sąjungos apibrėžimas panašus į tradicinę šeimą, savo kontekstu atsiranda galimybė. Ir teisinė galimybė kreiptis į teismą, mes jau žinome, kad ir šiuo atveju, net nesant įstatymo, šitam priimtam įstatymui, jau yra Europos žmogaus teisų teisme paduotas bylos LGBT bendruomenės dėl jų teisių. Dėl pripažinimo kitose šalyse. Taip, dėl pripažinimo kitose žymose sudarytų santokų ir taip toliau. Tai šitai vietai mes turim suprasti, kad grėsmė yra labai didelė ir jinai yra šalia. Tai yra, aš suprantu, kad nuo mūsų jau priklausys, jeigu įstatymas bus priimtas. Tai aš gal dar keletą tokių dalykų norėčiau akcentuoti ir paminėti. Pirmiausia, jau ir patys ekspertai, kurie skatina Lietuvą priimti šitos sprendimus. Ir nuomonės formuotojai, ir netgi institucijos, kai kurios, kurių vadovai aiškiai yra
toj pusėje, kad Lietuva įteisintų tokias partnerystės ir santokas, jie aiškiai sako, kad tai neturi apsiriboti tik turtinių santykių su reguliavimu. Nu, kad žodžiu, žmogaus teisės tai yra ne tik tai turtas. Tai va čia yra labai įdomus niuansas, kad dabar jau jie pradeda kalbėti tiesą. Nes anksčiau, turbūt Ramūnai atsimeni, kai būdavo argumentuojama Seime, kad nu, žmonės negali susižinoti, ten vienas apie kitos sveikatos būklę, turtinio paveldėjimo klausimai visokie turėtų būti išspręsti, nu, su kuo mes sutinkam. Tai žmonės yra laisvi kartu gyventai, nesvarbu, ką jie ten užsidarę veikia. Ir jeigu jie nori išspręsti savo kažkokius tarpusavį turtinius ar dar kažkokius santykius, tai net ir dabar egzistuoja mechanizmai. Nu, galima žmogui užrašyti tą turtą, galima duoti leidimą, sutikimą, notariškai patvirtintą, kad žmogus turėtų teisę gauti visą informaciją apie sveikatos būklę, dar kažką, kas yra svarbu. Bet ne čia yra esmė. Iš tikrųjų, jie dabar jau patys pradeda atvirai šnekėti, kad ne apie tai čia kalba yra. Tai reiškia, tie argumentai, kurie anksčiau buvo vardinami, jau dabar yra padėti į šoną, apie juos visi užmiršo. Ir dabar jau yra kalbama apie tai, ko iš tikrųjų yra siekiama šitais įstatymo pakeitimais. Dėl vaikų, tai nežinau, Ramūnai, ar tu pastebėjai ar ne, yra toks projektas, berods Morganas Danielės, gal ir daugiau ten yra žmonių prisijungę, kad pagalbinis apvaisinimas, ta procedūra būtų kompensuojama, galėtų būti taikoma ir vienišoms moterims. Tai reiškia, kad nebereikėtų šeimos, bet užtektų, kad moteris sugalvojusi galėtų gauti va tokią procedūrą. Tai sako, gal tas vyras atsiras kada nors paskui. Nu, žodžiu, kad jau jų nėra, jie tokie, va, suprask, jiems dabar čia leidimų visokių reikia prašyti, jų iš vis toj, manau, neliks. Tai kad moteris galėtų susilaukti vaikų viena. Tai atrodytų toks geras projektas, ar ne? Vat sako, vaikų Lietuvoje trūksta, tai paimkim ir padėkim. Aš manau, kad čia yra labai gudrus ėjimas, kuris pirmiausia tokių vaikų leistų susilaukti vienos lyties poroms moterims. Nu, jos gali ir neįteisinti tų santykių, ar ne? Jos tiesiog kartu gyvena, bet tai yra būdas tokiu būdu, nesukūrus formaliai kažkokią santykio, jau susilaukti vaikų. Ir paskui su visom iš to toliau sekančiam kažkokiam pasekmėm. O dar sekantis žingsnis, aš manau, bus klausimas, o kuo blogesni yra vyrai. Nu, nes vyrai su vyrais gyvenantis, jie negali vaikų susilaukti, nes biologiškai tai yra tiesiog neįmanoma. Tai sekantis žingsnis, aš manau, bus surogacija, nes jokiais kitais būdais vyrai susilaukti vaikų dviese gyvendami negalės. Ir bus vėlgi žingsnis ir kreipimas į teismą, kuo mes esam blogesni, kodėl mes negalim turėti vaikų. Tai nėra taip, kad šitie dalykai jau nevyktų. Jie iš tikrųjų jau vyksta. Šitos schemos jos jau yra dėliojamos, jos nepristatomos yra taip. Lygiai kaip ir su narkotikais yra sakoma, mes tik norim padėti žmonėm, bet dekriminalizuodami. Norim nebausti, bet gydyti, bet iš tikrųjų tą gydymą niekasgi nekreipia dėmesio. O kas jau čia labai stengiasi ar persistengia kažką tai daryti ar investuoti, kad pagalba būtų suteikta, viskas yra daroma, kad normalizuoti patį elgesį. Keliaujama važinėjama po valstybės, kur narkotikai yra ne tai, kad dekriminalizuoti, jie yra legalizuoti. Tai yra fotografuojamas parduotuvės, kur yra viskas pardavinėjama. Ir kai tiesiai paklausi, koks jūsų yra tolimasis tikslas, iš pradžių supykę sako, jūs čia nekurkit sąmokslo teoriją, o paskui sako, nu taip, mes dabar apie tai nekalbam. Tai vat kaip pats ir sakai, visuomenė dabar stotų piestų prieš tokį sprendimą ir ko gero, kad susirinktų prie Seimo pasakyti, ką jie galvoja apie tokius sprendimus, bet žingsnelis po žingsnelio visuomenės nuomonė keičiant, jie taip ir planuoja visus šitos dalykus įgyvenimą. Tai visuomenė turi suprasti, kas čia vyksta, turi suprasti, koks yra tikrasis planas ir koks yra tikrasis tikslas, ir kad šituo niekas nepasibaigs.
Jeigu šnekėt apie narkotikus, tai akivaizdu, kad tas bandymas dabar priimti statymą dėl dekriminalizavimo, po to jau viešai pareikštas yra noras legalizuoti marihuaną Laisvės partijos, reiškia šitos koalicijos vardu. Tai ten nėra kelio per teismus kažkokį kitą sprendimą priimti. Tai reiškia, jeigu būtų vienas žingsnis, tai galbūt Seimų užtektų proto nepriimti kito žingsnio. Bet abu du žingsniai, jie bet kokiu atveju veda Lietuvą į tragediją. Ar būtų dekriminalizavimas, ar būtų įteisinti narkotikai. Ir daug didesnė tragedija, negu dabar yra, o tragedija jau yra. Tai yra, mes matom vaikus, kurie yra gaivinami, mes matom vaikus, kurie miršta nuo narkotikų. Vaikus, nebesaugusius žmonės. Tai grįžtant prie klausimo dėl partnerystės arba dėl civilinės sąjungos, tai čia vat ir norisi pasakyti tai, ką turi visuomenė suprasti, kad į gražų vokelį bandoma įdėti tekstą ir vokelis keičiamas taip, apie pavidelinimas, tai yra, ne, jo piešinėlė ant jo, užrašai ant jo, keičiami tol ir tiek, kad bet kokiu atveju visuomenė tą vokelį priimtų. Toliau jau bėda yra, kad ne Lietuvos Seimo bus problema. Ir šitai vietoj reikia, kad visuomenė tą aiškiai suprastų. Ne Lietuvos Seimas priiminė sprendimus, kurie visuomeniai bus visiškai nepriimtini Lietuvos visuomeniai. Juos priiminės Europos žmogaus teisų teismas. Mes apie tai šnekame. Ir prisimeni, gal 16 metus, ta būsė kadencija, 16-20 metai, mesgi siūlėme tai bendruomeniai sutvarkyti civiliniam kodekse viską taip, dėl paveldėjimo, dėl kitų dalykų, dėl ligonių lankymo. Ir kaip prisiminė, atsakymas buvo nereikia. Nereikia. Nedarykit šito. Nes civiliniam kodekse ten nėjo kalba apie tą sakinį. Ėjo kalba tik tai apie santykius teisinius tarp dviejų asmenų vienos lyties. Ir jų santykį, reiškia, jų problemų sprendimą ir visą kitą. Jiems reikia to sakinio būtent. Kad kas yra civilinė sąjunga, arba kas yra partnerystė. Ir kuo tas sakinys panašesnis į mūsų tradicinį šeimos apibrėžimą, tuo didesnė viltis jiems, kad jie laimės Europos žmogaus teisų teismą. Tai praktiškai Pandoros skrinė atidaroma tuo sakiniu priimimu. Ir jisai, tas sakinys, vat, kada keitėsi pavadinimas, aš įdėmiai stebėjau, buvo partnerystės įstatymas. Visuomenė nusiteikė prieš partnerystės įstatymą. Kas atsitiko? Pakeitė įstatymų pavadinimą. Turinys pasikeitė. Kai kas pasikeitė, tik ne tas sakinys, kurio reikia. Tas sakinys nesikeičia. Tas sakinys yra tol ir jie keis dar sykį pavadinimą, jeigu reiks, jie keis dar kažką, tai jiems reikia to sakinio. Ir tada Lietuvos Seimas jau nebeturės jokios įtakos. Va tai yra svarbiausia šito įstatymo prasme ir čia yra tas retas atvejas. Taip retai būna. Kada nuo Lietuvos jau niekas nebepriklausys. Tai yra, kada, kas atsitiko daugelį kitų valstybių Europos Sąjungos, kada Europos žmogaus teisų teismas tiesiog priima sprendimą ir šalis turi vykdyti jį, kitaip sulauks sankcijų. Tai mūsų nuomonė, tos klaidos mes neturim daryti, turim mokytis iš tų klaidų, kurios buvo padarytos kitų šalių, politikų ir bet kokiu atveju, kada jau Lietuvos Seimas, kada Lietuvos Seimas bus pasiruošęs priiminėti sprendimus, kurie dabar bus visuomenį nepriimtini, daugas ir priima. Nemanau, kad būtų teisinga šiandienai priiminėti sprendimą Lietuvos Seime, kuris Lietuvos visuomenį šiandien nepriimtinas. Tai šitą prasme, ar tai po 50 metų, ar po 100 metų, galbūt visuomenė taps tokia liberali, kad visa tai, apie ką mes dabar šnekame, bus priimtina tai visuomenį. Tai tokiu atveju, te būna tai sprendimas tos visuomenės, to laikų, to Seimo. Bet dabar to daryti, kada visiškai akivaizdu, kad Lietuvos visuomenė nepriima šito pasiūlymo, yra prieš tokį pasiūlymą, jo nereiktų priiminėti ir sakau, tas bandymas vynioti į gražesnius papiriukus arba į gražesnius vokus dėti tą tekstą yra didelė vaidmenystė, nes iš tikrųjų žmonės bandome apgauti, politikai bandome apgauti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mums užteko tokio supratimo pasikviesti ekspertus ir iš tikrųjų suprasti, įsigilinti į esmę, kad
atrodo, nėra šita, viskas gerai, lyg tai viskas tvarkoja, bet nuo to niekas nepriklauso, jau tada priklauso nebe nuo mūsų. Jo, kaip teisingai Ramūnai ir pastebėjai, visuomenė nepritaria tokiam sprendimui ir ta nepritarančiųjų dalis, jinai nemažėja, o auga. Ir matyt, kad, kaip sakoma, žmonėm akių neužmerksi, jie mato, kas vyksta pasaulyje, mato, kokios istorijos iš to kyla ir kas daros, ir tas nepritarimas. Nu, čia, kaip sako, atverk sienas, žmonės pakeliauja, pamato ir jų nuomonė pasikeičia. Tai lietuviai tikrai ir keliauja, ir mato, ir ta nuomonė jų palaikymo pusė neauga. Žmonės kaip tik mato iš to kylančių daugiau grėsmių. Galų gale mūsų ir valstybė turi labai rimtą demografinę grėsmę. Mes esam nykstantis ir mums reikia galvoti, kaip šeimas stiprinti. Tai yra tas šeimas, kurios gali susilaukti vaikų, skatinti, jom suteikti tam tikras privilegijas. Ir kas yra įdomu, kad dabar iš kepurės ištraukiamas yra ir dar vienas argumentas. Prisimeni, turbūt buvo toks kaip anekdotas nuskambėjęs, čia berods kolegė Sejonė, nes Seime buvo pasakius, kad ten ar ne milijonas žmonių laukia tokio vat sprendimo, neaišku, iš kur tas milijonas čia Lietuvoje gali būti, bet dabar jau iš kepurės yra traukiamas toks argumentas, kad ar tai 500 tūkstančių vat, šiaip porų nesusituokusių laukia tokio sprendimo. Tai vat, kas yra labai įdomu, tai ne homoseksualių, bet heteroseksualių porų laukia neva tai tokio partnerystės įstatymo, nes šeimos arba tiksliau santokos institutas jam yra, nu, suprask, nepriimtinas. Tai kodėl jis nepriimtinas? Čia irgi yra labai įdomu panagrinėti, tai kas jį padarė nepriimtinu, kas demonizuoja tą santokos institutą ir kuo jis yra blogas. Jis blogas turbūt yra tik tai tuom, kad yra sudėtingiau nutraukti. Nu, tai yra sudėtingesnė procedūra. Reiškia, žmonės, kurdami šeimą, turi atsakingiau galvoti nu, apie atsakomybės. Ir kai visam šitam kontekste atsiranda siūlymai leisti nesusituokusiom, nu, tiksliau vienišom moterim gauti pagalbinio apvaisinimą, arba porom, kurios yra nesusituokusios, gauti pagalbinio apvaisinimą, tai kyla klausimas, kodėl žmonės bijo to įsipareigojimo. Kodėl jie kyla va, toks klausimas dėl įsipareigojimo, nesuvokiant, kad tas pats vaikas yra įsipareigojimas net ne metam, ne dviem. Realiai suaugęs žmogus bus už jį atsakingas iki 24 metų, kol tas žmogus baigs studijas. Tai va, tas santokos institutas, jį kaip tik ir bandoma yra va, čia demonizuoti, sukurti kažkokį konstruktą visuomenį, kai nebėra įsipareigojimo, žmonės yra po vieną ir jiem tada ne tik šeima, bet ir valstybė pasidaro turbūt ne tiek labai svarbi. Tai va, šitie dalykai jau yra gilesni, tai ne tik įstatymo, bet ir net tokios, sakykime, aš tai matyčiau čia savotiškai ir socialinė inžinerija. Čia galbūt tai gali būti susiję ir su mokesčiais, kai kuriuose valstybėse. Yra tai toks reiškinys susijęs su mokesčiais, kada bandoma nekurti šeimos teisiškai tam, kad mokesčiai būtų mažesni ir taip toliau. Mes turim tuos dalykus, aišku, matyti, turim juos vertinti. Nežinau, kiek Lietuvoje tai galėtų būti argumentas, bet užsienio valstybėse sugirdėjęs tokį argumentą. Tai bet kokiu atveju mes turim siekti, kad žmonės gyventų santokoje, kad vaikai turėtų būti tėvus. Ir šitoje situacijoje, jeigu susiklosto situacija kitaip, jeigu žmonės įsiskiria, tai nėra kažkas tai tokio baisaus, reiškia, tai yra gyvenimas, taip kenčia vaikai, tai yra skaudu ir taip toliau, bet tėvai turi teisę daryti sprendimus vienokius ir kitokius, bet kokiu atveju, kada mes šnekam apie partnerystės įstatymą, apie civilinės sąjungos įstatymą, apie vienos lyties asmenų interesus. Tai nelabai ką turi bendro su tuo, kas yra įsiskyrę šeimos, mama auginanti vaikus viena. Ir taip toliau mes turim savo socialinę sistemą, savo pagalbos sistemą tvarkyti taip, kad padėti visoms šeimoms, ar jos pilnos yra su
su tėvu, mama ir vaikais, ar mama su vaikais. Taip, tai yra, mes turim to rūpintis, tai yra šeima, mūsų supratimu. Ir dirbtinis apvaisinimas, kada mes šnekam apie šeimą, šeimą, kuri tai yra partnerystė, vadinkim, dviejų asmenų skirtingos lyties, kurie gyvena kartu, bet nekuria šeimos, nu, neįformina jos teisiškai, jiem nereikia dirbtinio apvaisinimo. Jiem dirbtinis apvaisinimas reikalingas tada, kada tiesiog kažkodėl tai yra medicinė priežastis, kad negali pastoti moteris nuo to vyro. Reiškia, tai štai vietoj tie argumentai, kad jiems irgi reikia, tai čia tik medicinis atvejis, o pačinai medicinis atvejis yra kitaip truputį. Tai pats galėtum tai labiau paaiškinti. Jo, bet čia mes gal nelysim iš tikrųjų į detales. Tiesiog norisi, kad ir mūsų žiūrovai, ir visuomenė suprastų, kad nėra viskas taip paprasta. Ir kad žmonės, kurie nu, turi tam tikrų tikslų, jie gudriai dėliojasi strategiją ir kaip Ramūnai ir sakai, jie keičia tą popierėlį, kurį įvynioja turinį, argumentai keičiasi kiekvieną kartą, tie vos tik randi sprendimą, kurie ten mato problemą, iš karto tai tampa nebe argumentas, ieškoma kažkokių naujų. Tai tiesiog turim išlikti budrus, turim suprasti apie ką kalbam. O aš manau, kad yra tik tai laiko klausimas, kada ir šalis, kurios nuėjo šitokiu keliu, susigaudės, kad tai veda turbūt į niekur, tai veda į žmonijos išnykimą ir ko gero, kad ne viena nu, protinga visuomenė nenori išnykti, nes nenori būti pasmerkta žlugimui, išnykimui ir turi galvoti, kaip išlikti šitoje žemėje, kaip tauta, kaip valstybė, kaip visuomenė. Tai apie tai buvo mūsų šitas pokalbis, sunki, sudėtinga tema, bet manau, kad apie jas yra verta kalbėti, verta diskutuoti. Tai ačiū Ramūnai už pokalbį, ačiū tiem, kurie mūsų klausėtės, mūsų žiūrėt ir susitiksim kitose mūsų pokalbėse.